Stop! Oh my god! Stop! Ai mes actually po vieną anglį nešim? O tai nebuvo dar vieno trako? Negaliu. Ištempsiu iš galo. Sveikas. Oi. Pamačiau. Ai, va, dabar į kitą dėgą. Nu, aš netyčia vairą pajudinau. Kodėl aš tave nesu? Oi, va, varo greičiau. Nevažiuokit, nevažiuokit. Gerai, važiuokit. Kampas pridžibeitina. Na, važiuojam per šitą. Alo? Kaip musė kokia per tą. O, antras! Suk, suk! Doj. Okay. Uai, mes su kompu dirbam. Tai yra pilės. Čia kampinė išteks. Ne. Hello, Mariucis. Evoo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 o
Naujokai reikia pakrikštis. Valak, tai kad jis nepakrikštis ant toj. Kas čia man krūtės laikas? Atakuo, tik čia. Ui, kodėl aš tos nereikiu? Čia pralūžo biškai. Kur jie tu? Tepsis yra tak. Ne, nesakom. Bus insane plot twist. Ai va, kur jie? Jau išsaugojo, tai whatever, galima krist. Any last word? Oh no! Kas čia buvo? I'll do it myself. Palau. Galit mirt. Atsiras čia. Oh. No! Norėjau tave pritraukti. Norėjau pritraukti. Ką tu šarai? Kas tam su vietim bandė? Vatį. Reikia šitą pakelt. Ir kai... Flexin on you. Žiūrėk į mano rankas. Aš sukrydžiavęs. Aš galvau susidengiasi. What? Kas čia prisijungia ar... Gats. Gats. Hello. Ir tyli, bled. Hello. Well. Junkis... Investuok 6 eurus į save. Jo, investuok į ašaras. Ne. Dude. Yeah. Nes jisai kitaip, tai jisai kitaip nepasiekia. Ne. Ai, ne, tai gal kubą reikt ant kabintų? Žemė laiko galvot, fuck. Yeet! Jo, yeet! Atsargiai, skubu, kad nenukristum. Oh, shit. Oh! Indiana Jones! Gerai, kam? Vai, dabar kamulę šoksim? Neturėt nušokti tą... Fuck! Į dešimt. Jo, pro tą skylę. Žmonys kaip cirke. Kamalė šau. Let's go! Okay. Oh. Ai, ten tipa? Yeah. Ai, nors vienu ir nuo jo, nuo ten, kur jie gal jie... Ką jūs čia sėvinat? Kampas čia god. Jau, toks eina. Ką? Gali gal tu pašėrin, nes čia losers POV žiūrėti neįdomu. Kodėl jie figa? Kodėl ne piga? Tai aš piga gyva. Jisai piga. Parodė. Piga! Čia tu tikras piga. A, tai štai kaip čia climbing veikia. Climbingas ir L. Yes. Čia simulator of life. Piga pagavo. Tai... Kur mums reikia? Asilio, girdėk ant žemės, nu. Tai... Aš noriu pabandyt pagal tai, kai duoda. I'm helping. Oh shit. Padėjo.
Nice. Okay. Bruh. Okay, no, back to work. Back to work. Компой, what the fuck? On the suspect, guys. Куруйно, же пара стрима, че лузер с POV, висишь как. Давай! Таigi, užsilaikysi su galva. Bet kam tu tas skilės vadai? Aš noriu pabandyti. Taigi, nematai kiek mažesnė? Aš nematau kaip. Ok, super. Laikau. Nu, dar biškį toliau gal, vos, vos. No! Pizda, gročia, aš laikau, jūs lipkis. Net Tomas dar čia maišiasi. Skilių bandytojas. Biškį atgal, biškį gal. Давай, jitink tą dėžę atgal. Jį skylę reikia kišti. Gerai, variai iš šokis. Aš sunkiausias. Nu gal ne, kurva, sukinėt kamerą. Ola, dabar šarai pastra. There can be only one dog. Oi. Ola, oi čia. Šokat ar ne, kas čia vyksta? Jėda. Run away! Oi, kad tu... Tiesiog ten gal. Atėlėk gerai, šarai. Wait. Ups, wait. Ne, čia reikia, kad neliktų. Wait. O. O. Nešo. Žinai ką, aš gal pat tiesiog čia bus, varykit jūs. Gerai. Jeigu jūs dviesi ten. No, no! Nepalina jūs. O gal dabar galima šitus blokus, žiūrėkit. Žiūrėkit, vapšė, insane. Ble, bet aš dabar nebegaliu jau ten nueit. Man tai išskabėjus. Eina, pažiūrėsiu kampo streamą, kuris yra. Va, kuris. Toli gražu. Kampai? Kampai? Bičas. Leisi man tau padėti. Kampai. Mes padėjom. I'll help you, man. Coming, guys. Reikėjo jums čia ateit. Bet dabar... Ir čia nieko nebus. O žiūrėk, o gal galim mes gal... Ai, bet dabar tas nieko nepadės. Jisai, net secret nebus čia. Griepsiu, taip. O, aš jau pas Indiana Jonesą. Davai, kom. Bla, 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 bla. Do it for the content. OOOOBA! Kiek laiko? Tadai, dar tu viršo. Kurva, jūs mintinat, galen, kaip nakui. Bent jau buvo ten, nuėjo. Nu, tai mes ten bandom nueit. Va. Ai, o gerai, o jeigu... Gerai, įlipkit. O tai kodėl jūs tų dėžių nededate tą šūdą, kur dabar stovi šaras? Nes kūro per mažai akiukus jūs. Turiu lentą. Turiu lentą. Patys. Turiu lentą. Nepavyko. Nebeturi lentos. Vėl turi lentą. O, shit! Aaaa, tai čia lentą reik pakišt po apačią, kad neprasisuktų. That's how mafia works. O? O? Tai bet tada galą paimt, užlipk ir galą paimt. O, kiškit tą lentą, e. It's happening. E. Ai va, jau... Kiškit lentą. Wait, gal čia veikia. Kiškit lentą. Sukuoja. Gal tave galės. Aaaa, negaliu. The fuck? Labai sunkiai čia gaunas. Per daug svorio. Gerai, dabar varyk. Varyk, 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 varyk. Okay, I have a plan. Okay. You kind of did it. Ai, pofik laikos. Tik nešakinėkit labai. O, tu kur... Damn, boy, he's sick! Kokia fik ass. Kokia dick, boy, what the fuck? Oh. Pika, blėt, su savo dėžėm ir tarpais, blėt. Tai mažesnį tarpą, blėt, kišo. Nu, aš norėjau specialiai ant to, kad pralystum. Negali praeiti. What? Tai tipo Indiana Jones net nebuvo to ruožo. Ten čia įsikrėtas gal nemanai.
Pažiūrėkit, Dolia. Ne, mes prieš visą sportą. Mes su žmona išeisime. Ne, tai pohai, eikit visą, čia paauksit.